Dievas visada yra mumuse, tik mes vieta esam namuose. Dievo šaltinis yra ne kas kita, kaip pats gyvenimas ir reiškia prisimti atsakomybę už save, gamtą ir visas gyvas būtybės motynoje žemėje. Dievo meilės energija yra visame gyvenime, kas matoma ir nematoma. Viskas yra Dievas. Dievas miega akmenyje, kvėpuoja augalais, gyvūnuose ir pabunda žmonėse. Viskas yra Dievas. Dievas miega akmenyje, kvėpuoja augalais, gyvūnuose ir pabunda žmonėse. Elkis su akmeniu, kaip su augalu, kaip gyvūnu, o su gyvūnu, kaip su žmogumi. Dieviškumas manyje. Viskas yra Dievas. Dievas miega akmenyje, kvėpuoja augalais, gyvūnuose ir pabunda žmonėse. Viskas yra Dievas. Viskas yra Dievas. Viskas yra Dievas. Viskas yra Dievas. Dievo meilės energija yra visame gyvenime, kas matoma ir nematoma. Viskas yra Dievas. Dievas miega akmenyje, kvėpuoja augalais, gyvūnuose ir pabunda žmonėse. Elkis su akmeniu, kaip su augalu, kaip gyvūnu, o su gyvūnu, kaip su žmogumi. Dieviškumas manyje. Dieviškumas manyje. Dieviškumas manyje. Dieviškumas manyje. Dievas miega akmenyje, kvėpuoja augalais, gyvūnuose ir pabunda žmonėse. Viskas yra Dievas. Viskas yra Dievas. Viskas yra Dievas. Dieviškumas manyje. Dieviškumas manyje. Dieviškumas manyje.